Ponia Vaišvila, štai aš norėčiau jūsų paklausti, žinant tą informaciją, nes vėlgi dabar yra paskelbti dokumentai, netgi Lietuvos tuometinė žvalgyba apie tai jau sakė, kad turėjo duomenų, kad bus, žodžiu, perversmas, bus naudojama jėga. Vėlgi mes žinome vieną tą faktą, kad buvo pakeltos kainos. Ne vyriausybės, ar buvo to galima išvengti, nes iš vienos pusės, kaip ir ekonominė logika, tai diktavo, bet žinant tas aplinkybės ir žinant, ir turint tą informaciją, galbūt buvo galimi kažkokie tai kiti variantai. Be abejo, žinojom daug, tik aš prieš perinant prie mūsų vidaus kiemo reikalų, norėčiau priminti labai svarbu Boriso Jelcino vaidmenį šitoje istorijoje, tai yra Rusijos vaidmo. Boriso Jelcino netikėtas Gorbačiovo ir visam pasauliu skrydis į Taliną. Čia jau po įvykių. Ir trijų Lietuvos, Latvijos, Estijos aukščiausių tarybų, 13. Iškart po kruvinos nakties skrydis, kur pasirašytas bendras Jelcino kaip Rusijos aukščiausios tarybos pirmininko, Lietuvos, Latvijos ir Estijos, mus atstovavo įgaliotinis Kudarauskas. Ir šitas pareiškimas buvo šokas, manau, ir Gorbačiovui. Šitas pareiškimas buvo šokas ir kariškiam, nes Jelcinas atvirų pareiškimų kreipėsi į rusakalbius gyvenančius Baltijos valstybėse ir atvirų tekstų Gorbačiovą apkaltino už kruvinus įvykius. Beje, sausio 13-osios byla, kurią čia taip dabar visi garsiai linksniuoja, ji iš principo yra padaryta. Tai, kad mes kol kas nesam pasiekę to, ko be politinės įtakos nepasieksime esančių Rusijoje, Baltarusijoje, tai yra kita medalio pusė. Bet šita byla konstatavo teismo išvados, patvirtintos Europos žmogaus teisų teismo, sankcionavo aukščiausiai politinė ir karinė TSRS valdžia šitos įvykius. O dabar pasižiūrėkim, kaip visą tai atrodė čia. Be abejo, man pavyzdžiui, akis atvėrė sausumos kariuomenės vado, gynybos ministro pavaduotojo Varenikovo prisipažinimas vienas iš pagrindinių Maskvos pučistų, kad nepaprastoji padėtis buvo siūloma ir planuota jau po kovo 11-osios. Tačiau reikėjo Gorbačiovui tapti prezidentu, nereglamentuota nepaprastoji padėtis, vakarai sureaguos labai nekaip į tokius įstatymus. Ir pirmasis dokumentas, beje, nutrūkus deryboms, beje, aš čia labai patiksinsiu, tai buvo derybos dėl derybų, kad pradėti tik derybas. Tai gruodžio pirmąją buvo garsusis TSRS prezidento Gorbačiovo įsakas gaudyti jaunuolius, kurie neįs į tarnybą, į tarybinę armiją. Ir šito pretekstu ir kariuomenė permetama. Ir aš manau, pasirinkau tiesiog faktus be jokių komentarų. Gruodžio pirmą įsakas, pirmieji kariškiai rodosi, gruodžio 20-ąją visi užmiršome, ar ką, kad Klaipėdoje garnizonas įveda komendanto valandą, prasideda karinis patruliavimas. Gruodžio 20-ą premjerė kažkodėl tai Kazimira Prunskienė, aš tai neįsivaizduoju, komendanto valanda tavo valstybėje, jinai išskrenda Japonija, berods Koreja, palieka Romualdą Ozolą nuo 20-os iki naujųjų metų. Gruodžio 29-ąją, 8-ąją mes atšaukėm moratoriumą kovo 11-osios aktui, nes matom, kas darosi Maskvoje. Ir gruodžio 29-ą aukščiausiai taryba priima nutarimą, nekartą, būtent Česlovas Stankevičius lankėsi vyriausybėje, įtikinėdamas, kad reikia kalbėtis, ieškoti sprendimo. Visi matome, kas darosi. Informacija plaukte plaukia iš visur. Iš krašto apsaugos, iš saugumo, iš skučio vadovavimo apsaugos skyriaus. Iš visur, visur, ta pati informacija. Tuoj pat viskas bus. Ir gruodžio 29-ąją aukščiausia taryba dar priima nutarimą, kuriuo draudžia vyriausybei tai daryti, kol nebus tam tikros sąlygos įvykdytos. Ir dabar keista yra girdėti vėl tokią poziciją, kad, žinot, taip sakant, viskas suplanuota, sutarta per tris valstybės. Be abejo, dabar jau matome, dabar jau lengviau yra šnekėti ir įvykius Maskvoje, ir įvykius Lietuvoje, per šitą prizmę žiūrint, tai buvo akivaizdžiai paruošta ir suplanuota akcija. Kas iš mūsų mažiau žinojo, o kas daugiau žinojo, bet apie tai kalba. Pone Vagnu, bet iš tiesų, jeigu buvo tų ženklų ir mes štai čia jau irgi paminėjome, kad buvo akivaizdus jie,
Tai tarkime, ar mums irgi reikėjo pasiduotoms, na, taip, provokacijai, tarkim, žinom, pakeltos kainos ir po to buvo Jedinstvos mitingas prie Seimo, prie parlamento. Pone Vaišvė. Aš noriu net ir tokių konkrečių detalių, bet mes užmirštam. Taip, buvo aukščiausios tarybos, ne tik, kad persmės buvo daugkartinės, bandymas kalbėti su vyriausybė. Du atsakingi žmonės, valstybės vadovai, Prunskienė ir Landsbergis, privalėjo bet kokias ambicijas iš šono šitokioje situacijoje sėstis, kalbėtis, kiek reikia ir spręsti. Ne taip, kaip Kazimiera Prunskienė dabar labas ryto rato laidoje pasakė. Žinot, aš nepaskambinau šeštą dieną, bet septintą ryte pakviečiau Landsbergį į televiziją pasišnekėti. Tai palauk, pirmą reikia surasti sprendimą. O grįžtant prie aštuntos dienos, ką Gediminas dabar palėtė, aš noriu pasakyti, kadangi stovėjau tiesiai prieš tas duris, kur vyko veiksmas, tai iš vakarėse Landsbergio kabinete buvo, tada dar aukščiausios tarybos nepatvirtinta, buvo laikinoji gynybos vadovybė 13 naktį. Tai mes svarstėme, dalyvaujant Marijonui Misikoniui, žinojom puikiai, kas prasidės, kurią valandą. Ir Marijonas Misikonis įsipareigojo Vilniaus OMONą išstatyti, čia kur dabar geležinė pertvara yra, įeinant iš Gedimino prospekto į Seimo rūmus. Ten buvo tuščia vieta. Įsipareigojo jis išstatyti, reiškia, tvorelės OMONą ir kad niekas nebūtų įleistas. Mes matėm, kad nebuvo milicijos mūsų. Ir aš, kai vandens čiurkšlė sustabdė, išsibroviau į tą minę, nes aš pamačiau mūsų milicijos karininką, kur skyrėsi nuo tarybinio uniformų tiko kardos, besibraunantį prie durų. Ir aš išėjau, sakau, žmogau, kur jūs buvot anksčiau? Kodėl nebuvot laiku? Tai, sako, ministro įsakymas toks. O koks įsakymas? 9 valandą būti. Ir psichologiškai tai buvo, tai dalykas, vadinkim, tikrai svardais, tai yra išdavystė. Tokiu lemiamu momentu. Ir po to psichologiškai laikinojo gynybos vadovybė jau matėm nebe ministrą, o viceministrą Vaclavą Zabarauską. Tai va, taip ir yra. Ir dėl to va, tie žmonės, o mūsų milicininkai, kurie aukojasi, buvo visko. Tačiau atsiminkim vieną dalyką. Jie dar buvo prisiekę Tarybų sąjungai. Lietuvos policininkais jie tapo tik po gero pusmečio pradėjus reformą. Ir va ta dviprasmybė, plus dar finansavimas, Gediminai, pirmas pradėtas iš Lietuvos biudžeto tik sausio pabaigoje. Tai mes ir biudžetas, Lietuvos biudžetas, tai Maskvos atsiskyrė tik 91 metais po sausio įvykį. Tai ir šiaip tai daugybės... Reikia suvokti, kas buvo. Mes net nesuvokėm, kad tie vyrai, kurie atėjo savo apsisprendimu, savanoriai, jie buvo laisvi. Sistemos, milicijos sistemos, vidaus reikalos sistemos žmonės žiūrėjo galbūt ir išdidžiai, bet sausio 13-oji juos visus sulygino. Kas nuėjo į tą barikados pusę, tas nuėjo į tą barikados pusę. Ir jie visi vienas su kitu bendravo taip, kaip, atlikimo lemti žmonės laukti to likimo.